Brangieji, noriu nuoširdžiai pasveikinti jūs visus su artėjančiomis kalėdomis ir naujaisiais metais. Vėl mes visi kartu stovime prie laiko slenksčių, vėl laukime kalėdų stebuklo ir viliamės, kad kiti metai bus tikrai geresni. Tas viltingas laukimas suartina, sukuria išskirtinę bendrumo atmosferą, skatinančią dalytis viskuo, kas brangiausia. Tegul šios šventės atneša ne tik džiaugsmo akimirkų, bet ir galimybę pagalvoti, kokiu būdu galime būti geresni vieni kitiems. Tai paprasti, visiems žinomi dalykai, įgaunantys prasmę juos kartojant. Tiesiog saugokime vieni kitus, neapsimeskime, kad neišgirdome prašymo padėti. Susilaikykime nuo piktesnio žodžio, nepraleiskime progos pasidžiaugti kitų laimėjimais. Ištieskime pagalbos ranką parklupusiam. Nepraraskime optimizmo, nešvaistykime laiko tuščiai, paguoskime prarandančius viltį ir nebijokime būti geresni. Esame skirtingi, bet mus vienyje bendras tikslas – kurti laisvą, klestinčią ir teisingą visuomenę. Drąsiai priimkime iššūkius, kurie sutvirtina, brandina ir veda į priekį. Nepasiduokime, kai sunku, didžiuokimės, kas esame. Ir prisiminkime, kiekvieno iš mūsų kasdienės pergalės yra visos Lietuvos sėkmė. Linkiu jums ir jūsų artimiesiems sveikatos, sėkmės ir džiaugsmo. Šviesių kalėdų bei laimingų naujųjų metų.